mes vėl. Taip nieko nebus. Yra ką nuveikt. Viena neprarys. Lietus pasibaigs. Miegas ištirps. Pasakiau, matau, kad piksti, aš neišklausiau, tu nesupranti, švelnus bučinys, viena šypsena ir vėl nors trumpa, taika ir darna. Radio stoties RS2 eteryje baigia skambėti For Fun kūrinys Dėlionė, na ir čia prasideda laida Retro LT. Retro LT. Retro LT. Na ir būtent šioje laidoje šį kartą kalbame apie roko grupę For Fun, tad kalbame su grupės vokaliste Julija Ričik. Labadiena. Labadiena. Kaip gyvuoja For Fun ir kaipgi leidžiate žiemą? Nu, labai ačiū, gyvuojam neblogai, esam gyvybingi ir tuo džiaugiamės. Aha, supratau, tai jokie šalčiai, o galbūt dabar jau ir šilumos jūsų darbų netrukdo. Tiesą sakant, jo Vilnius šiandien atšilo ir toks oras nelabai įkvėpintis, tačiau kaip visada turim ką veikti ir tuo ir užsiimu. Supratau. Taigi pakalbėkime apie grupę For Fun. Taigi, koks buvo šios grupės sukūrimas, įkūrimas, kas padarė tam įtaką, kad būtent susiburtumėte? Kaip viskas vyko? Šiaip iš tikrųjų viskas vyko labai palapsniui ir galbūt natūraliai, kaip dažnai vyksta. Tiesiog tuo metu, o tai jau buvo prieš gerokai daugiau negu 10 metų, tai buvo, jeigu aš neklystu, 2000 metais arba net 99 metų pabaigoje. Tuo metu aš ir dabartinis mūsų grupės būgnininkas dar grojame kitos grupės sudėtyje. Ir tiesiog irgi tuo metu jau kažkaip, kaip dažnai būna, jautėsi, kad laikas yra sukt skirtingais keliais, jeigu galima tai pavadinti. Ir tiesiog kažkaip atėjo tas sprendimas, kad norėtųsi įkurti savo grupę, daryti savo dainas ir taip, kaip norisi tą stilių grot, kurį pati labiau noriu. Ir tuomet mes atskylom tiesiog nuo grupės Zero Band ir buvo trys žmonės, kurie atskilo nuo Novero Band ir įkūrė grupę For Fun. Ir prie mūsų prisidėjo dar gitaristas. Nuo to viskas ir prasidėjo. Mhm. Supratau. Ir prisimenu 2000, jei neklystu, 7 metus. Prisimenu Euroviziją ir prisimenu For Fun. Ir pavadinimas For Fun. Išties jis galbūt tikrai ne vienam man ir tikiuosi visiems sukėlė klausimą. Iškėlė vieną klausimą, kodėlgi būtent toks pavadinimas? Kaipgi viskas kilo? Ar tiesiog tada, kai kūrėtės, darėte viską dėl smagumo, kai būtų galima išreikšti? Ar būt gal kažkas paskatino kitą? Kaipgi atsirado?
Šiaip iš tikrųjų turbūt pradinė idėja ir buvo tokia, kad kai mes susibūrėm į vieną grupę, mes buvom keturiesi ir tą frazę for fun jis davė tokią skaičiaus ir žodžių žaismą, kad neveltai mūsų pavadinimas rašosi ne su prielinksniu fobe, bet ketvirtuką. Taip. Skamba visiškai taip pat, bet buvo ir ta idėja, kad mes esam keturiese, o šiaip tai, aišku, prasmės atžvilgiu, tai būtent buvo ta mintis, kad daryti tai, kas suteikia tau malonumą. Mhm. Ir, kaip suprantu, bent jau pavadinimas, grupės pavadinimas, jūs verčia scenoje nebūti liūdniems, ar ne? Dažniausiai, nors daug kas įsivaizduoja, kad iš tikrųjų pagal mano autorinę kūrybą, kad mes visada esam labai romantiški ir tokie nostalgiški, iš tikrųjų tai nėra visai tiesa, nes mes grojam labai įvairią muziką ir tarp mano mėgstamiausių ir ne tik mano, visų muzikantų grupės mėgstamiausių yra stiliai tokie kaip rock'n'rollas, tarkim, arba disco stilius, tai kad mes tikrai nebūnam visą laiką tokie romantiški ir nostalgiški. Aha, supratau, ir kalbant būtent apie jūsų muziką, kas kuria muziką, kas kuria žodžius? Dažniausiai tai esu aš, nežinau, ar čia toks, esu tiesiog tironas, bet ar tiesiog kaip natūraliai gaunasi, taip sakant, bet iš tikrųjų tai yra nu, mano kažkokios kūrybos išsiliejimas, nors labai kartais mane pradžiugina mūsų gitaristas dabartinis, kuris irgi kartais kūrė muziką arba prisideda šiek tiek, tarkim, ir prie tekstų kūrimo. Aha, štai kaip. Ir vė, pokalbio pradžioje minėjote, kad oras tikrai toks neįkvepiantis kurti, tai būtent koks oras jūs įkvepia kurti, ar apskritai, kas apskritai jūs įkvepia kurti, nepaisant oro, galbūt ir paisant jį? Šiaip iš tikrųjų turbūt oras mažai tam turi įtakos, pastebiu per gyvenimą. O irgi pastebėt kažkokį dalyką, kuris, nu taip jau 100% galėtume iš anksto nuspėt, kad tave įkvėps, yra irgi sudėtinga. Paprastai tai būna kažkokie tai gyvenimo etapai, vėlgi, išgyvenimai, kažkokie įspūdžiai. Ir neretai būna, kad man, pavyzdžiui, asmeniškai labai dažnai būna, kad kūrybinis kažkoks polikis mane aplanko, kai aš vaikštau, einu iš vienos vietos į kitą ir staiga gimsta kažkokia idėja ir aš praktiškai didžiąją dalį kažkokios dainos galiu sukurti vaikščiodama tarp vienos vietos ir kitos ir tada jau atėjus, tarkim, namo pasiimu gitarą ir jau sudėlioju viską, kas lieka. Bet labai dažnai man gerai kūrėsi, kai aš vaikštau. Oho, supratau. Ir sakykite, vienas toks klausimas, jūs visgi esate viena tarp, tikrai ne vieno vyro, tarp trejų vyro, jeigu neklystu, būtent grupėje, taip? Šiuo metu. Šiuo metu be manęs yra dar trys vyrai. Taip. Dar trys vyrai, taip gerai, trys vyrai ir jūs esate viena, kaip atsilaikote prieš juos? Kaipgi jums pavyksta įpiršti savo sukurtas dainas, savo muziką jiems, kad sakykit, na, imkit ir grokit viską, kaip pavyksta susitarti? Šiaip iš tikrųjų mūsų grupė yra toks savotiškai gal irgi, gal ne vienintelis atvejas, bet savotiškai irgi unikalus, nes mūsų grupė yra kaip ir dvi šeimos. Mūsų grupės būgnininkas yra mano vyras, tai viena šeima yra pusė grupės, o kita pusė grupės bosistas ir gitaristas yra tėvas ir sunus. Tai irgi giminystės ryšys iš kitos pusės. Tai šiaip dažnai būna taip, kad iš tikrųjų pagrindinis kažkoks kūrybinis procesas, toks inicijavimo vyksta tarp manęs ir Laimono, ir iš tikrųjų jis labai daug prisideda prie kūrybos. Jis galbūt nėra tas, kuris kūrė muziką ir žodžius, bet jis labai daug prisideda prie aranžuočių ir prie pradinės idėjos irgi kūrinio, kokia tai bus stilistika, prie vizualizacijų visų, kaip mes darom kažkokias programas. Tai vat, labai didelė dalis to proceso vyksta tarp mūdvėjų, o toliau jau mes išnešam tą likusią į kolektyvo dalį. Labai, vat, šiuo metu iš tikrųjų jau yra ne vieneri metai, kai mūsų sudėtis nesikeičia ir mes labai gražiai sugyvenam, jeigu mes jaučiam, kad pavyzdžiui kažkokiam projektui arba kažkokiai programai arba kažkokiam kūriniui mes norim pakviesti svečią, mes tą darome, nes iš tikrųjų kiti žmonės labai praturtina kitais instrumentais, kitokių mąstymų. Bet iš esmės mes dirbam keturiese ir mes kažkaip labai vat, gražiai ir gerai sutariam ir tas labai džiugina. Supratau. Na, o kalbant apie jūs kaip grupė, visgi kiekvienas iš jūsų esantis būtent šioje grupėje po fan turi tam tikrą muzikinę patirtį. Kokią? Visi turi labai skirtingą. Mano iš tikrųjų ta patirtis yra, kad kadais aš mokiausi muzikos mokykloje, bet kažkaip tuomet neįsivaizdavau, kad dainavimas gali būti tavo profesija. Aš baigiau fortepioną
Ir tiesiog dainavimas man nuo gimimo buvo kaip kvepuot, taip ir dainuot. Aš tiesiog neįsivaizdavau gyvenimą ir iki šiol neįsivaizduoju, bet to tai yra veikla, kuri labiausiai malonumą suteikia. Po to jau, kai pradėjau dainuot su Girl Band, tai buvo jau toks prisijungimas ir atsiradimas tos sceninės, klubinės, festivalinės patirties. Laimonas, jis mokėsi Tallat Kelpšos konservatorijoje, po to buvo išvažiavęs į Angliją, studijavo ten būgnus ir muzikavo irgi, grįžęs, prisijungė prie Girl Band ir toliau įkūrė kartu grupę Fafan. Mūsų bosistas, tai jis yra iš vis, kaip jūs suprato, turbūt vyresnio amžiaus, tai jis iš vis dalyvavo dar pirmose roko, Antanėlio roko operų pastatymuose ir taip pat pirmajam pastatymė Jesus Christ Superstar, kuris buvo 70, jeigu neklystu, trečiais metais Lietuvoje, tai jis turi tiesiog milžinišką patirtį tiek dainavimo, tiek grojimo. O mūsų gitaristas irgi, nors jis nėra, tarkim, baigęs akademijos arba konservatorijos, bet yra iš tų žmonių, kurie be abejo nuo pat vaikystės muzikavo ir augo labai muzikalioje šeimoje ir tiesiog muzika irgi, praktiškai visiems mums muzika yra būtent Fafan, tai pirmas turbūt stimulas, kuris mus laiko kartu ir kuris mums apskritai sukelia tą norą muzikuoti. Tai nėra ta profesija, kurią mes įsigijome dėl to, kad galėtumėm išgyventi ar dar dėl kažko. Tai tiesiog tai, be ko gyvenime neišėjome. Aišku. Na ir dar norėčiau sugrįžti prie jūsų būtent, nes užsiminėte tą iš ties įdomų faktą, kad jau dainuot pradėjot nuo jaunystės, nuo galbūt vaikystės, tad kada prasidėjo viskas, kada jau pradėjot dainuot? Galbūt tėveliai atsimindavo, kada, arba bent jau jūs pati, kada viskas prasidėjo? Nu, darželį aš iš tikrųjų pamenu, kad aš nuolat jau buvau vokališių ir solišių tarpiai, ir visada norėjau būtent solistė, ir kai mokiausi muzikos mokykloje, labai nemėgdavau choro. Man atrodė, kad per mažai vietos yra pasirodyt, man labai norėjusi būti solistė, nors ne visada tai ir išsipildydavo, tai matytos laikui bėgiant, iš tikrųjų tą ir realizavau gyvenime. O šiaip iš tikrųjų, kiek pamenu, tiek dainuoju, nors mano tėvai tikrai nėra muzikantai, mano prosenelė buvo profesionali klasikinė vokalistė, jinai baigė kadaisiai Sankt Peterburge konservatoriją, tai vat šeimoj vienintelis turbūt toks atvejas buvo profesionalaus muzikanto, jeigu galima taip išreikšti. Mm-hmm. Taigi, jeigu pasakyčiau, kad visgi esate laiminga, nes įgyvendinote savo galbūt gyvenimo svajonę ir tapote soliste, grojate puikioje grupėje jau tikrai ne vienerius ir ne du metus, jau daugiau nei 10, nei 12, nei 13 metų. Ar tai būtų tiesa? Jau toj 14 būtų. Jau toj 14, taip, jau kažkaip kelios dienos beliko. Taigi, ar tiesa, ar įgyvendinote tą savo svajonę, ar esat laiminga visgi? Be abejo, aš esu laiminga ir kiekvieną kartą irgi, jeigu būna kažkokių sunkumų, kartais ne viskas klostosi taip, kaip norisi, kartais nepavyksta realizuoti kažkokias minties, arba galų galia būna taip, kad iš tikrųjų, kai tiek metų eini tuo keliu, būna, kad tos kūrybinės jėgos kažkaip tave apleidžia, aš kiekvieną kartą, kai užduodu savo klausimą, tai galbūt tuo metu jau gana ir aš norėčiau liausis, ir kiekvieną kartą aš pati su iš karto sakau, kad dar ne, tikrai ne. Taigi, visgi kalbant apie tą dalyką, nes Lietuvos muzikos scenoje esate išties daug metų, kaip ir minėjome ką tik, ir tad sunku ar lengva išbūti tiek metų būtent scenoje. Kovoti visgi grupė yra išties ne viena ir ne dvi. Ar sunku išlaikyti tą savotiškumą ir apskritai originalumą? Šiaip tai iš tikrųjų tas kelias Lietuvoje turbūt nėra lengvas ir jis nėra lengvas aprasme, kad Lietuva yra labai maža šalis ir grupė kaip grupė išsilaikyti taip yra žymiai sudėtingiau negu, tarkim, vokalistui vienam, nes jis yra kur kas lankstesnis, o grupė tai yra keli žmonės, kurie turi dirbs kartu, kurie turi ir egzistuos, bet tu turi ir turėtų koncertų, tai iš tikrųjų labai svarbu, kai tas kolektyvas yra su tavim ne vien tik dėl kažkokių tai sumetimų, kad tu dabar esi ant bangos, tarkim, ir yra koncertų, bet tai yra žmonės, kurie iš idėjos nori daryti tai, kas tau patinka, nori būti kartu su tavim. Ir ta prasme, tai ne visada būna lengva, bet kaip ir visada, kiekviename kelyje būna tų kalniukų, taip. Būna pakilimų, būna nusileidimo. Tai jeigu tu matai tą kelią šiek tiek toliau negu 10 metrų į priekį, tai tuomet viskas išsisprendžia laikui bėgant. Viskas matuojama
noru. Jeigu nori muzikuoti, tai muzikuoji. Supratau. Na ir kaip būtų gaila, bet mūsų pokalbis yra ribotas šį kartelį. Tad lieka keletas paskutiniųjų klausimų. Kurgi artimiausiu metu bus galima išvysti ir išgirsti tiek jūs koncertuojančią su visa puikia grupė For Fun? Na, turbūt artimiausias dalykas, kurį vertėtų paminėti, tai būtent bus sausio mėnesį, sausio 18 dieną Vilniuje, žinoma, tai bus Tankus muzikos klube, For Fun 14 gimtadienio koncertas. Ir tai yra iš tikrųjų tas svarbiausias, artimiausias, svarbiausias renginys, kuriam mes stengiamės paruošti kažką tai, ko pernai, tarkim, dar negrojame. Aha. Supratau, sakykite, galbūt ta tokia graži 14 gimtadienio proga bus surinktas turas ir po Lietuvą, galbūt atkeliausit ir į Šiaulius, ar netmeta tokios galimybės? Tokios galimybės mes niekada neatmetame, kita vertus pažadėt, kad tai bus, aš kol kas irgi nepažadėčiau, nes kol kas tai dar nebuvo suplanuota. Supratau, bet... Bet manyčiau, galbūt arčiau vasaros mes jau planuosim kažkokią aktyvesnę veiklą ir tuomet tenksimės nukeliauti toliau nuo Vilniaus į kitus kraštus, kur seniai beje nebuvo. Oh, labai šauna. Na kągi, ir paskutinysis tradicinis klausimas, koksgi jūsų linkėjimas visiems tiems, kurie klausosi mūsų? Linkėjimas, turbūt, kadangi laikmetis yra toks, koks yra, tai visų pirma, kad visi sulauktų gražių, šiltų ir smagių švenčių ir praleistų jos su tais žmonėm, kurie yra brangus jiems, kad vien tik geros emocijos lydėtų jos per šitas šventes. O šiaip irgi, kadangi žiema, tai labai daug kas nuotaika ir savijauta priklauso nuo to, kad viduj būtų šilta ir šviesų, tai to ir linkėčiau ir tikiuosi, kad muzika... Man, pavyzdžiui, visada muzika padeda šitame dalyke. Tai labai tikiuosi, kad ir klausytojams irgi su muzika pasiekti to šviesos viduje yra lengviau. Dėkoju Jums už mielą ir šiltą pokalbį ir primenu visiems, kad šį kartą kalbėjome su roko grupės For Fun vokaliste Julija Ričik. Tad dėkoju Jums ir kągi iš karto norėčiau palinkėti ir gražių švenčių, labai šiltų švenčių, muzikalių švenčių ir taip pat gražaus gimtadienio, 14 gimtadienio. Taip. Labai ačiū. Ačiū Jums. Iki. Iki. Baltos dulkės ploja kelią, pilkos akis, mielas koliūdį. Šaltos mintis tarsi snaigės sukasi galvo, ar tu girdi? Kaip šlepsi ramo per šlapę sniegą, velkasi trumpą dieną. Nuovargis, apeingumas, šlapdriba ir dar gana. Deida, deida, jie ryta šalna, ne vyda, jie tušti dalnai, ne klaida, eina linksma, ne pabaiga, tai tiesiog žiema. Na, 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 na. Tuo nuotraukų albumas taip gražu, bet jas visas matai. Šimtas knygų ant lentynų nuobodų, tu jas visas skaitai. Ir nešilo mano žodžiai, net ir jai sakau, kad myliu, aš pati žinotų. Taigi tai šimtą kartų pasidėkim, tyli, tyli, kol viena užges. Deida, deida, jie ryta šalna, ne. Dalnai, ne klaida, eina linksma, ne pabaiga, tai tiesiog žiema. Na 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 na
LT. Retro LT. Toliau tęsime laidą apie lietuvišką muziką Retro LT ir primenu, kad visai neseniai kalbėjome su grupės For Fun vokaliste Julija Ričik. Na ir kągi, būtent šios roko grupės For Fun repertuaras yra tikrai platus. Tai originalios dainos ir įvairūs coveriai - rock'n'rollo, ritmėm bliuzo, pop-roko bei country roko klasika. Na ir kaip buvo minėta, For Fun susikūrė dar 2000-aisiais metais ar 99-ųjų metų pabaigoje Lietuvoje. Na ir jie spėjo koncertuoti jau ne tik Lietuvoje, bet ir už jos ribų. Na, o 2004-aisiais metais ši grupė išleido savo pirmąjį koncertinį albumą Gyvas ir nufilmavo šio albumo dainos Aš be tavęs vaizdo klipą. 2004 metais Lietuvos televizijos surinkto Lietuvos dainų dešimtuko pusfinalyje ši grupė užėmė antrąją vietą, o finale užėmė šeštąją. Na ir kągi pasiklausykime šiuo metu jų kūrinio apie Lietaus traukinį. Aš tau išversiu kavos ir iškviesiu taksi, kas buvo vakar, ką žin, naktis buvo tamsi. Ir man šį kart nerūpi nei kiek, kas tu esi. Gatvės blizga, jas nuplovė dūtis. Tu vėl sakai, kad greitų grįžį, kad rašysi dažnai, bet žodžiai tirpsta ore, man jų nereikia seniai. Ir man šiek tiek nuokinga, kad tu nežinai. Kai išnyks Lietuja traukinys, traukinys. Aš nelauksiu tavęs. Tuščiom gatvėm sugrįšiu namo. Nukristų akmuo. Aš nebelauksiu
Retro LT. Toliau tęsime laidą Retro LT ir šį kartą primenu, kad kalbame apie lietuvių muzikos grupę For Fun. Taigi 2004 metai Visagino Country tarptautinėme festivalyje grupė pelnė festivalio generalinio remėjo specialųjį apdovanojimą Aukštaitijos dvasia. 2003 rudenį For Fun pelnė LCMA Lietuvos Country muzikantų asociacijos apdovanojimą šlovė 2001-2003 už geriausią dviejų metų debiutą. Na ir pasiklausykime dar vienos For Fun dainos pavadinimu Mano daina. Kelyje už langų ir šis pasaulis atrodo tau ne taip. Kaip patikėti, kad sulauksi savo saulės, kad gali būti kitaip. Naktis aplanks, miglota vingi, išauš nauja diena. Ir meilės dainos skamba taip juokingai, kol tai ne tavo daina. Dainos tau tebelydė mane, tavas akis stebėdavo dažnai kažkur žmonių minioj, ko niekad nesakiau, tai ko tu nežinai, išgirsi šioj dainoj. Dainos tau tebe lydi mane, su laida apie lietuvišką muziką Retro LT ir priminsiu, kad šį kartą mūsų taikinyje grupė For Fun. Taigi, tęsiant toliau ir kalbant apie jų diskografiją, 1998 metais Julija pilna LSMA apdovanojama už geriausią vokalą. Ir 2007 metais grupė laimėjo Eurovizijos dainų konkurso nacionalinę atranką ir atstovavo Lietuvai finale Helsinkyje su Julijos Ričik sukurta balade Love or Leave.
2007 mes vasarą For Fun buvo pasirinkti apšildyti ir amerikiečių roko ir bliuzo scenos veterano Joe Cocker pasirodymą Vilniuje, o 2008 metų rudenį Europos bliuzo ir folk pop žvaigždės Skate Melua koncertą Vilniuje. O šį kartą pasiklausykime For Fun kūrinio apie artėjančias kalėdas. Pro pirštus vanduo Vėl nepavyko pastebėt Kai baigėsi ruduo Vėl kaip anti, kad taip anksti Tamsta ir vakarais Miestas liepsnoja švenčių žiburiais Gruodį lyjo rūkai ir visuomet Žiemos nebus Sniegas iškrito Tik už vakar nakt Gal bent rumpam Nepalies jo lietus Medžiai balti Šventis arti Laksto vaikai kieme Žvakės ir žvaigždės Kiekvienam name Žmonės rimsta Stubėt nustoja Retro LT.
Ir pasirodo, kad grupė FUFA nusifilmavo ir Roy Orbisono dainos You Got It gyvo garso versiją. Šios dainos originalas buvo įrašytas dar 1988 metų pabaigoje ir tapo paskutiniuoju nuostabaus balso savininko Roy Orbison singlu, išleistu jau 89 pradžioje po jo mirties. Ir tai mėgstamiausia FUFA vokalistės Julijos Orbisono daina. Tai jau vieno dublio video nufilmuotas grupės gyvai jų automobilyje, pakeliui į koncertą. Na, pirmasis video buvo Gotye Somebody That I Used To Know perdirbinys nufilmuotas tiesiog mobiliuoju telefonu. Ir kadangi šis eksperimentas patiko ir muzikantams, ir jų gerbėjams, grupė žada jį ir pratesti. Ir šį kartą pasiklausykime dar vieno For Fun kūrinio pavadinimo Kita diena. Ir norėčiau pristatyti grupės For Fun diskografiją. Taigi jų pirmasis koncertinis albumas buvo išleistas 2004 metais pavadinimo Gyvas. Vėliau eurovizinis singlas Love or Leave 2007 metais, na ir 2009 metais pasirodė dvigubas kompaktas Dėlionė Epuzzle. Na, o grupės sudėtis tai vokalistė Julija Riči, kuri grojo 6-stygę ir 12-stygę akustinę gitarą, taip pat dainų autorė. Taip pat Justas Jasenka, elektrinė ir akustinė gitaros, bosos, vokalas ir dainų autorius, taip pat Rimantas Jasenka, boso gitara, vokalas ir Laimonas Staniulionis, mušamieji perkusija ir grupės vadyba. Tad šį kartą tiek ir kągi su jumis buvo Dovydas ir linkiu visoko geriausio ir laida. Retro LT po savaitės.